Gerai, dabar noriu rašyti trumpą videuką tokį, praktišką, ir paaiškinti, kaip sumažinti visokias demoninės atakas. Gerai, tai vat kaip, jeigu mes dirbame energetiškai ir, pavyzdžiui, po hipnozės, jeigu būna hipnozėje labai daug demonų, tai iš karto aš ir telepatė, mes einam atlikti tą vat procedūrą. Vienu žodžiu, nusiplovimas, nusiprausimas ir tiesiog ta purifikacija, ar ne? Nes demonai, jie yra nagli, jie laukia to momento, kada nužemins energijas, jie pasislapsto, jie tarp visokių juostų sulandžia, jie per silpną grandį, pavyzdžiui, per jūsų vyrą ar vaiką ar dar ką nors, nu, per kitus asmenis bando prie jūsų prišokti, kad išderintų. Vat, pavyzdžiui, prilenda prie vaiko ir vaikas pradeda zirzėti, verkti, suprantat, kad kažkas ne to su to vaiku, tai jau čia prasisuko tas demonas, ar ne? Tai vat, kad taip neįvyktų. Arba, pavyzdžiui, grįžtat iš darbo tenai irgi, kur kažkokia tai tokia negraži situacija darbe, ir ar ten iš visokių supermarketų, aš jau kur minėjau. Tai vat namuose grįžus reikia padaryti tokį ritualą. Tas ritualas, aš tik vadinu ritualu, bet čia yra tas toks švaros darbas. Vat reikia eiti į dušą. Dabar taip, aš naudoju. Vat pažiūrėkit, kokią rūpę druską naudoju. Šitą druską aš dabar būdama Afrikoje paprasčiausiai atradau. O matot? Iš Korsikos. Jis yra iš Korsikos. Tai vat aš gyvenu Sardinijoje, pas mus irgi va tokia va rūpi druska. Čia priemaišų nėra, čia grinai. Druskos kalnai yra, prie mano namų vat yra ten iš jūros, ten padaro tokius baseinus, o paskui iš tų kalnų vienu, iš tų baseinų ten tas vanduo garuoja ir lieka va tas va, matot va, nežinau, čia jau matos per kamerą, aš bandau čia pasukioti, vat kokio rūpumo druska, ar ne? Tada aš tą druską įsidedu, į savo delną. Vat stoju, einu po dušu, vat praktiškai sakau, įsidedu į savo delną tą druską ir tada įsilašinu T3 ir rozmarino aliejų. Vat įsilašinu tą savo delniuką, T3 ir rozmarino. Galiu lašinti ir šitą gvazdikėlis vadinasi. O lemongrasą pasilieku jau, kai išeinu, man čia vat net įsipylė, matot. Vilniai labai jo irgi nemėgsta lemongrasas, net vat išprasipylė. Ir su juo pasitepu jau, kai išeinu iš dušo. Tai vat, su druska įsipylus į delną ir prisilašinus vat šitų va, kurį jau turit vieną, nebūtina visus tris, aš lašinus visus tris, man patinka. Aš labai mėgstu ir gvazdikėlį, ir titrį, ir rozmariną. Ir tada trinat galvą, kaktą. Nu, jeigu galvos neplaunat plaukų, tai netrina tų plaukų, bet kaktą, už sprando, visą veidą, visą krūtinę, rankas. Ir va taip, kaip įsivaizduojat, kad jūs plaunat savo aurą. Suprantat? Jūs einat va taip ir plaunatės. Ir jūs nebijokit, kad ta druska šiek tiek, nu, jinai tokia rūpi, bet jinai paskui su to vandeniu paradeda tirpti. Aš laikau, aš iš karto jos nenuskalauju. Tirpsta, aš tada net taip pajuntu, kad tas, nu, surimas toks jau eina, žinot. Tie aliejai pradeda tokia, nu, adatėlės tokias, nu, žinot, kaip veikia, vat, ypatingai, vat, šitas, vat, gvazdikėlių aliejus. Jie tokie aštrus labai. Tai žiūrėkit, vat, šitas, vat, aštrios. T3, aš jau sakiau, negatyvės energijas pertransformuoja į pozityvą. Šitas irgi gydo aurą, skilės už kamšo. Taip, šitas, kam yra migrenos, galvos skausmas, rozmarinas ir yra ir kitų dalykų, pasieškokit, ką rozmarinas daro. Mentalą veikia rozmarinas, kaip ir lauro lapai, ok? Mentalą veikia rozmarinas. Tai vat aš trinuosiu su tą druska ir kalbu savo, dainuoju. Čia jūs susigalvokit savo tą ritualą, mėlėjai. Aš jums tik tai pasakoju, kaip reikia daryti ir kaip paskui tą patį per tą patį, bedarydama, šitą švarinimo ritualą jis įgauna energijos. Jūs supraskit, kas yra magija. Kad magija įgautų tą energetiką, ją reikia kartuoti, kartuoti, kartuoti. Ir jūs va taip darot. Aš plaunu savo kūną.
Aš purifikuoju savo kūną ir dėkuoju visom šitom vaistažolėm. Suprantat? Dėkuoju ir titry, dėkuoju ir gvazdikėlėms, ir rozmarinui, ir druskai dėkuoju, tai dėkuoju jūrai, kad jūs mane purifikuojat, mano kūną, mano visus subtiliuosius kūnus ir mentalą, ir mane padarot stiprią, ir man uždedat apsaugą. Juk šitie mums padeda, paskui ir mūsų stiprybė visa yra. Nereikia tik viską atiduoti kažkam kitam, kad mūsų kristalai apsaugos, mūsų šitie apsaugos. Mes bendradarbiaujam kartu. Suprantat, apie ką Inga kalba? Ir kai jūs va tą pastoviai darot, grįžtat iš darbo tą patį ritualą, nu kiek jums kainuoja? 5 minutės, nu? Aš jau kai išmoksiu, tai aš greitai sudainuoju save greitai. Tik, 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 tik. Viską apsivalau, a, gera, ačiū, ačiū, visą laiką padėkoju. Nes mes esam vienis, ta energija, ta alchemija, ką aš dabar pasakoju jums, suprantat? Jinai yra vienis, mes einam su titry vibracija, mes einam su gvazdikėlio vibracija, su rozmarino, mes einam su druskos vibracija ir jūros vibracija. Jūs suprantat, kaip tada laukas išplatėja? Ir tas jūs pritarė, čia tas mano dainininkas, kai aš pradėjau kalbėti kažką apie energijas, jis man pritarė. Tik tai tada garsėjo, net nežinau, kur jisai čia kabo. Tas paukštukas. Tai vat supratot, mėlėjai, apie ką Inga kalba ir ką Inga jūs mokina. Ir kai šitą pradėsi daryti, tai bus kaip rutina. Jūsų bus tas toks išvarimos ritualas. Tas ritualas tada įgauna energijos. Ir jums tik reikia vien tik tai mintį pagalvoti, aš dabar einu į dušą, pasidarysiu taip. Jau vien nuo tos minties įsijungia visos energijos. Tada jokiems demonams nėra šansų. Nei prie jūsų prilysti, nei jūs nervuoti, nei kažką daryti ten jums. Ir taip toliau, ir taip toliau. Jūs suprantat, kodėl Inga sako kelti vibracijas? Nes jiems va šitie visi kvapeliai, nu, jiems nepatinka. Visiškai. Jos tiesiog purto, krato. Suprantat? Tai va, jie tokie aštrus yra kvepai, jie vibracijas tokias skleidžia. Ir kur demonams tikrai, nu, nepatinka. Aišku. Yra žmonių, sako, ne, man tai, pavyzdžiui, atpalaiduoja mane levanda. Dabar eina kalba, mėlėjai, ne apie atpalaidavimą. Dabar eina kalba apie nusivalymą negatyvių energijų, kurias jūs pagavot. Arba hipnozės metu, nes aš dirbu. Arba jūs kažką skanavot, nes irgi jūs dirbot. Arba tas žmogus, kuris taro kortom mėto tenai ir šneka ir tenai žiūri, skaito, analizuoja. Mediumi visokie. Arba jeigu jūs grįžot iš supermarketo, arba jūs grįžot iš darbo. Tenai yra tie laukai, mūsų daug žmonių trinamės vienas tarp kitko, jų velniukai šokinėja ant mūsų čia kupros ir taip toliau. Tai va, išmokit šituos švarinimos ritualus. Yra visiškai paprasta, turi druską, aš jau sakiau, druską turit pastoviai. Suprantat? O vat šitą va, titry, iš viso nešiokit kišenį, nešiokit savo rankinukę, visur. Jeigu tik tai yra kažkokia aštri situacija, kažkur ten darbe ar dar kas nors jūs pradeda nervinti, jūs tik tai įsitraukiat, pasilašinat, čia prasitrinat visur ant savo pulsų, už ausų čia visur aplink galvą ir vėl ramiai savo sėdit, visi demonai atšokinėja. Suprantat? Apie ką Inga čia kalba? Tai vat aš noriu, kad jūs išmoktumėt, kad jūs darytumėt, ne tik sėdėtumėt ir klausytumėt, ką čia Inga dabar šneka, balbatuoja. Aš noriu, kad jūs darytumėt. Tai va. Ir va šitas yra labai gerai, jeigu kam migrėna ar galvytė skauda, tiesiog pasitrinat smilkinius, patrinat tarp delnų, įdėjat tą rozmariną ir įkvėpėt giliai. Ir vėl iškvėpėt. Įkvėpėt giliai. Rozmarinas veikia mentalą. O mum šiuo metu ypatingai viskas, kas dedas aplinkų ir kas vyksta čia ir taip toliau, mums reikia būtent stipraus mentalo, stabilaus mentalo ir psichikos. Todėl aš sakau, kad ne tik vaistažolės naudoti, bet ir aromaterapiją naudoti, kad iš visų pusių jūs save šarvus dėtumėtės. Inga, va, mokina jūs užsidėti šarvus, aukštos vibracijos. Tai va, dirbkit, mėlėjai, darbuokitės, mėlėjai,
Mylėkit tai, ką darot, su meile darykit šitą, ką darot. Nes kai aš darau, aš tiesiog, aš džiaugiuosi savim, aš dainuoju, kaifas, man faina. O kai tik tai pakyla vibracijos viduje, ta siela džiaugiasi, nes jūs gal net nematot, jūs nesuprantat, ta siela džiaugiasi, nesidžiaugia, bet aš jums pasakysiu, jeigu jūs natūraliai džiaugiatės fizinėje erdvėje, tai siela jūs irgi dainuoja ir jums pritaria. Ypatingai tie žmonės, kurie mėgsta šokti ir eina pašokti, išgirdę muziką, jų siela irgi šoka. Nes tas žmogus, kuris liūdi ir negali, ir jam depresijos, jisai negali šokti, nes jo siela verkia. Va čia atkreipkit irgi dėmesį. Jeigu jūs erzina kažkoks žmogus, kuris šoka, faina jam čia kaifas ir šoka ten, žinot. Ir jūs erzina tas jo šokis, vadinasi, kažkas jau yra negerai. Tai va, valykitės, kratykitės, šokinėkit ir pradėkit šokti. Tai va, tokie švarinimosi darbeliai, naminiai, ir netingėkit, mielieji. O kas turi pirtį, tai dar geriau, dar fainiau. Eikit į pirtį, eikit su vantom, eikit su vaistažolėm, eikit pas gerus kietus pirtininkus, aušra šamanė irgi pirtį daro. Prašom, sakau, iš visų pusių yra tiek daug dabar galimybių, suprantat, kad nu, dirbti, dirbti ir dar kartą dirbti. O paskui jūsų pavyzdžių pradės sekti ir kiti žmonės. Ar sesė, ar brolis, ar vaikas, ar vyras pamatys, kad jūs spindit, jūs gerai atrodot, jūs pilnas energijos, jūs taip, nu, klausimas tada jau, nu, jau tu turi būti ant tiek bukas, kad nesupras, kas dabar jam čia yra, ko jis čia taip spindi, ko jam čia taip visada gerai, ko jis čia toks pilnas energijos spirga, jis kažką tai daro. Tai va šitas, kai jau tik tai pagauna va šitą smalsumą, tada jau siela pasiruošus išklausyti, o ką gi jūs darot, kad taip spindit, kad jums gera. Kad jūs visada geros nuotaikos. Tai va. O taip kišti per prievartą, kuris nei bum bum ir kuris nesiruošęs prasibudęs, nu jam dar ne laikas, jam dar reikia pasimokinti. Tai va, mielieji. Būkit sveiki, sakau, kelkit vibracijas visokiais būdais. Ir per mitybą, ir per eterinius aliejus, aromaterapiją, ir namų tvarkymas turi būti pastoviai, ir namuose turi būti tvarkinga, ir turi būti kvapnu, ir turi būti aukštos vibracijos. Ir šokit, ir muziką fainą pasileiskit gamtą, ir pasiklausykit čiurlenimo, ir eikit į mišką, eikit į gamtą, klausykitės, įsirašykit video, kaip pavyzdžiui atsisėdat prie upelio ir jis čiurlena. O paskui namuose ant viso chodo tą visą čiurlenimą pasileidžiat. Pasidarykit dėl savęs, mielieji. Suprantat? Inga jau tiek daug informacijos jums pridavė, jums tik reikia dabar dirbti, daryti ir jaustis gerai. Tai va. Va tokie dalykėliai, ką šiandien norėjau įrašyti, čia jau visur reptukai pradėjo vaikščioti. Gerai, iki tada uždarau video. Ai, tiesa, prieš uždarymą video, nežinau, ar čia tiesa ar netiesa, bet aš mačiau, kad kažkas tai Telegram kanale pasidalino, kad yra kažkokios tabletės paracetamolis. P raidė ir 500. Tai sakė, kad tam paracetamoliu, čia taip šneka, aš nežinau, aš dar netikrinau nei su švytuokle, nei su hipnoze, aš tik tai perspėju, kad nu, geriau neišgerti jos. Paracetamolio tabletė, kur yra P ir paskui brūkšnelis 500 apačioj, joje yra kažkoks tai virusas sunkus. Tai va. Žinot, budrumas visada išgelbėja nuo kvailų elgesių. Tai va, tik šito Inga mokina jūs. Būti atsargiems, pastabiems, budriems. Tai va. Ir keliaujam kartu į šviesą. O, aš net užkaitau. Nu, nes man čia to aliejaus tiek prisipylė. Prasivaliau, prasivaliau. Tai dabar einu toliau darbuotis. Iki.